Esame Montis Magija stende. Kalbinu Montis Magijos vadovą Andrių Smirnovą ir projektų vadovę Vilmą Tubutytę. Sveiki. Sveiki. Andriau, nuo jūsų pradėsim, nuo pačio, tai jau sakant. Parodos pavadinimas yra potyrių turizmas, ar ne? Ar žmonės kasdien nori daugiau vis aktyviai sportuoti, nebebūti pasyviais? Turbūt tarsi ir pavadinimas būtent šios parodos tai sako, kad potyrių visi nori kažko tai daugiau. Kas čia pas jūs senelė ir bendrai, ar jaučiasi kažkoks tai toks posumis, kad žmonės sportuotų, norėtų aktyviai į gamtą? Taip, iš tikrųjų jaučiasi, nes, kaip sakant, miestai didėja, civilizacija didėja, turbūt visi užsisėdi ofisuose ir gamta yra tokia tampa, nesakau, kad retenybė, jos tikrai daug ir kad pailsėti gerai, tai visi tikrai nori ištrūkti, keliauti gamtą, pažinti įvairias vietas, keliauti dar toliau kažkur. Ir mes tą jaučiame lygiai taip pat, kaip ir, pavyzdžiui, mūsų parduotuvėje tikrai lankosi daug žmonių, įvairių prekių įsigyti, ta prasme, kartais net nesupranti, į kokias vietas šalis, su kokiom kuprinėm, kur keliauja, tas ne, tikrai didžiulis kiekis žmonių. Be abejo, ir jaučiasi ir laipėjimo saliai, kad žmonės kažkam ruošiasi, kad nori būti pasirengę užkopti kažkur aukščiau, nori ten sutvirtėti, tai tas tikrai judėjimas yra nemažas ir tai yra džiugu iš tikrųjų. Vilma, nesenai grįžai iš kalnų. Kokiuose kalnuose, kokius žmonės ten vežiojate? Tai va, šeštadienį tik grįžom iš Aukštųjų Slovakijos Tatrų. Buvom kartu su Andriu išvežę grupę, nu, pavadinkim, tų, kurie nori mokytis ir toliau savarankiškai keliauti kalnus. Tai tokio turėjom ir patys naujo potyrio, nes buvo oras įdomus. Pasak sinoptikų, tai jutiminė temperatūra buvom apie minus 30, ten vėjas irgi apie 100 km į valandą. Tai žodžiu, turėjom įdomių sąlygų, truputėlį dabar pakime, bet paantrinsiu tikriausiai Andriui, labai labai jaučiasi tas toks aktyvaus laisvalaikio intensyvėjimas, žmonės nori šito. Mačiau Facebook'e, kad įsikasė urvas sniego, tai ką jame ir gyvenote? Ne, ten darėm praktikas, mokinomės, kaip reikia kasti, jeigu kartais prireiktų. Nes irgi yra tam tikrų taisyklių, kaip tą padaryti. Andriau, o sakyk, ar lavinų pavojaus nėra dabar kalnuose? Yra, yra. Galima sakyti, reikia stebėti beveik kiekvieną dieną, nes tiek Europoje didžioji daly, tai labai dideli snygiai. Ir galima sakyti, kiekvieną dieną situaciją. Nors mes, kai buvome Tatruose, aš visies irgi mokiau pažinti lavinas ir tuos sluoksnius, tai jie pakankamai, kai kurie susikloja stabiliai, tai tiesiog po snygių praeina laikas, kai iš labai aukštos lavininės padėties pasidaro, kaip sakant, žemesnė ir kur galima saugiai keliauti, bet aišku, dabar labai svarbu susipažinti su situacija, nes gan po gerų snygių būna vienas iš aukščiausių lavininių pavojų. Vilma, pabaigai, koks oras kalnuose būtent šiuo metų laiku? Ar geriau nulis ar minus 30? Čia neblogas. Aš gal net sakyčiau, gal geriau ir minus 30. Tada sausiau yra ir lengviau ištverti negu tą drėgmę. Sutinku su tuo tikrai. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū. Kalbinu daktarą, profesorių Vykintą Vaitkevičių. Sveiki, Vykintai. Labą dieną. Baltų kelias. Ir čia matau Vykinto keliai. Tai kaip tie Baltų keliai ir Vykinto keliai kertasi? Na, gal nesakyčiau kertasi, gal jie sutampa, arba vienas yra platus didelis kelias, lietuvių, latvių, nu, taip pat prūsų paveldas, kuris vis dar per mažai žinomas, arba per retai mes apie jį kalbam. Na ir Vykinto keliai tokia kaip iniciatyva, kviečianti pažinti mūsų piliakalnius, šventvietės, pilkapius, senovės laidojimo vietas. Tai, kas mus turtina, tai, kas stiprina mūsų lietuvišką tapatybę, kas suteikia tokios, sielai, širdžiai atgaivos, tai galim tai vadinti patirtim, potyriais, galim jausmais, bet aišku, kad tai jaudina mus, ir, nu, aš siekiu tą perduoti pasakodamas, dalindamasis patirtim. Tai va, o kelionės pačios įvairiausios, tai gali būti pėsčiųjų žygiai, gali būti lengvaisiais automobiliais, kaip nuspręsim, kur savo žvilgsnį nukreipsim. Vasara bus vieni pasiūlymai, dienos ilgos,
ilgos, pasieksim Žemaitiją ir tolesnės vietas. Žiemą daugiau čia sukamės apie Aukštaitiją, žiūrim, kur užšalusios pelkės ar ežerai užšalę, kur lengva pasiekti salas, kur yra visai vėl kitas jausmas. Norim atskleisti Vilnių, iki krikščionišką Vilnių, parodyti, kur iš tikrųjų yra buvęs Gedimino laikų miestas, kur jisai Kreivoji pilis, Kreivasis miestas, kas yra Vilniaus šventaragis, kaip jį suprasti, ką jis mums sako. Žinau, kad šventaragio sūnus yra Gerimantas, mano bendravardis. Taip, čia jūs neklystat. Taip, legendinis kunigaikštis, kur iš tikrųjų lyg ir nepasižymėjęs karo žygiais, bet nu, mūsų kaip, religiniai savašiai suteikęs daug įkūręs didžiųjų kunigaikščių, didikų, nu, palaikų deginimo vietą, laidojimo vietą Vilniuje ir mūsų sostiniai suteikęs tokį tvirtą ir dvasinį pagrindą. Vykintai esu su pačiu keliavęs garsiaisiais Strėvos mūšio keliais ir ne vienais, kiekvienais metais tie žygiai būna. Taip, taip. Mūsų žiūrovams primink, kur galėtų jie surasti informaciją, jeigu susidomėjo būtent mūsų proistorė ir tą gilesnę senovę ir būtent pakeliauti ir su pačiu pabūti, kur tikrai labai įdomu tas viskas būna, kaip pas viską pasakoji ir tokie netikėtumai, atradimai, kažkokie naujų piliakalnių, naujų žmonių ir panašiai. Kur galėtų žiūrovas surasti visą informaciją internete, ar Baltų kelias įsivedęs, ar Vykinto keliai? Aš aišku kviečiu Vykinto kelius vesti ir yra svetainė, yra paskyra socialiniam tinkle. Galima rašyti Strėvo žygis, jeigu norim kalbėti apie Strėvą. Šiais metais priartėsim labiau prie Nemuno, prie Prienų apylinkės, jau žinomos dienos, tai kovo antra, kovo trečia. Bet tie žygiai tęsiasi, yra ir partizanų Lietuva dar nesibaigus. Labai gražus šventinis žygis vasario 16 vyks ten, kur mūsų partizanų vadai didžiausia paslaptim susirinko ir priėmė nuostabų dokumentą, deklaraciją, paskelbdami, kad vienintelė teisėta valdžia okupuotojų Lietuvoje yra partizanai, Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio, taryba, prezidiumas. Tai irgi visus kviečiu dar nepražiopsoti tos progos vasario 2 ir vasario 16 bus žygiai. O nuo kur pradėsite būtent pastarąjį minėtąjį žygį? Nuo kurio miesto ar vietovės? Na tai Radviliškio rajone. Jo, tai bus didelis gražus ratas, apie 10-12 km. Atvažiuosim į Minaičius, kur mūsų partizanų vadai susitiko, pasirašė deklaraciją, peisim ratą gražo ir vėl Minaičiuose pabaigsim. Tai kviečiu su vėliavom, su gera nuotaika, su dainom, su kareiviška košė. Pabaigai, Vykintai, ar esi skaičiavęs, kiek esi žmonių esi išvedęs į žygius? Na, ne. Ar turbūt didelis būrys gautas? Na, ne, neįsivaizduoju, tik žinau, nežinau, šių metų pradžioj kažkaip taip suskaičiavau, kad praėjo lygiai 30 metų, kaip aš daviau žygeivio priesaiką. Tai va, per 30 metų, tiek su kitais keliaudamas, tiek pats vesdamas, na, turbūt ne viena. Ir pabaigai, kokia tavo pozicija, kaip tu žiūri į Jūratę Statkutę Rozalės, jos tos teikės? Nu, klausimas netikėtas. Jūratė šiaip reikia gerbti ir garbinga šeimos istorija ir visa kita. Na ir žvelgti į ją kaip į be galo Lietuvą mylintį žmogų, kuris nori mums siūlo viso ko geriausio, siekia, bet tai, ką jį daro, nu, turbūt yra tokia mito kūrimas, nu, mito apie baltų civilizaciją, kaip be galo reikšmingą, svarbę, kuri į Europos tokia ruoda kultūros įnešė didelį įnašą. Tai bendraja prasme, tai nėra melas, tai tuo mes visi turėtume didžiuotis ir džiaugtis. Na, o moksliniai jos tyrimai, žinot kaip, mokslas keičiasi. Ačiū, Vykintai, lygime sėkmės. Ačiū jums. Kretingos rajone yra Vinitų kaimas, kur gyvena tikri indėnai. Kalbinu įkūrėją ir šios idėjos autorių. Sveiki, ahoj. Mano vardas yra Mindaugas Timinskas.
esu lietuvis, bet domiuosi indėnų kultūrą nuo mažens, nuo vaikystės galima sakyti, visą tai išbandžiau praktiškai gyvendamas su gamta, miškuose, pievose ir atėjo mintis, kad galima tą gyvenimą tęsti ir išbandžius. Baigus mokslus, sukūrus šeimą, įvairius darbus atidirbus, atėjo suvokimas, kad gamta mūsų namai ir norisi ten būti ilgiau ir ilgiau. Ir pradėjom nuo Danės slėnio pievos ir įsikūrėm 3 palapinės indėnų, pasistatėm, kūrenom ugnis, šokom šokius laukinius, būgnus muždami, maudydamėsi upėje ir taip. Saulė didžioji po didžiosios saulės ir atėjo laikas, kai susikūrė indėnų kaimas, kuriame žmonės atvyksta ir turi įvairiausių patyrimų, praktinių, ekskursijos, įvairūs vat, edukaciniai turai. O muziejus? Taip pat ir įkūrė muziejų, nes, nu, kaip ir minėjau, nuo vaikystės įvairių atributų. Ir aišku, saugusio gyvenime turėjau galimybę gyventi Amerikoje. Ir dabar keliaujam taipogi. Ir indėnai pas mus atvažiuoja, tai ta, kaip sakyt, tos kultūros dalį, kaupdami per įvairias trofėjus, per įvairius, reiškia, eksponatus, kaip amuletai, ginklai, indėnų drabužiai, aprangos, reiškia, paveikslai ir daug, daug įvairių kitų dalykų, susikūrė muziejus, kur atvykę žmonės tikrai nustemba, pamatė autentiškus indėnų rankdarbius, jų gamintus ir galimybė juos ir pamatyti, ir pačiupinėti, ir taip, turim. Mindaugai, žinau, pasaulyje indianistika yra gana populiarus dalykas, ypač Rusijoje populiaru, Lenkijoje populiaru ir Vokietijoje. Na, Lenkijoje netgi turėjo savo herojų, pusiau indieną, pusiau, tai Satokas arba Sepultonovičius berods jo pavardė buvo. Vat, ar lietuviai turi kažkokį, na, gal ne indienišką, bet kažkokią netiesioginę sąsają su indienais? Ir anksčiau gal kas nors, koks nors muziejus yra buvęs Lietuvoje? Taip, taip, taip. Jo, geras klausimas iš tikrųjų apie indianistiką ir iš tikrųjų indianistika yra labai išpopuliarėjusi, galim sakyti, ir jau nuo seno Europoje, kai konkistadorai žudė tas tų žemių vietinius gyventojus, vokiečių, čekų, lenkų, rusų, baltieji žmonės jiems davė išminties, ką jie nesuprato. Tai Paul Shatterhandas, vokiečių herojus iš Vinetų filmo, tą ir parodo. Tai iš tikrųjų parodo, kaip naudotis ugnį nešančiam lazdom, vadinamom šautuvais, kaip suprasti, kai vienas sako, o kita daro, tai vadinama melagystė ir žodžio nesilaikymas. Visa tai tos šalis ir tos tautos padėjo jiems išgyventi tą karą 500 metų, ne, ir daugiau. Ir išlikti neišnaikintiems, galima taip pavadinti. Ir jų vadus įtikinti, kad tai yra baltųjų, kaip sakyt, kėslai piktėja, ne, su ugniniu vandeniu ir su visom kitom. Va, o šnekant apie dabartį, tai iš tikrųjų rusų, čekų, lenkų, vokiečių ir kitų tautų indienistai renkamės mes ir mes prisijungiam. Ir pas jūs būna? Pas mus iš tikrųjų mes dar nedarom, nes tai iš tikrųjų labai atsakingas reikalas ir tai yra, nu, nežaidimas toks, kai tu gal, nu, kažkur... Jau gyvenimo būdas. Jo, tai yra gyvenimo būdas ir iš tikrųjų Lietuvoj gal dar, nu, mes ruošiamės, bet dar nėra. Dėl to, kad čekai, vokiečiai ten jau eina iš kartos į kartą. Jau susitinkam su čekai, sakau, tai kaip senai tu domiesi indienistiką, sako, jis pagalvoja, sako, nu, nuo prosenelio atsimenu, o daugiau šaknų neatsimenu. Tai įsivaizduokit, ką aš ir noriu pasakyti, kad tie protėviai jų, dalyvaudami tame kare, jie parvežė atgal į savo šalį tą informaciją ir tą gyvenimo būdą ir tą susiejimą su gamta, ką indienai ir pristato ir moko šiuolaikinį žmogų, kad susijungti su gamta, tai mūsų namai, tai mūsų gyvenimo
kokybės ir egzistencijos atsakymai visi gamtoje ir su visa kūrinyje. Taip. Tai gana stiprų yra iš tikrųjų ir vat ką ir norėjau pasakyti, kad Lenkų yra Satokas, kaip jūs minėjote, ten yra taipogi paliktas jo pėtsakas ir jisai iš Avanezų genties grįžo į savo motinos tėvynę, ir, nes niekada Europoje nebuvo jo mama Lenkė. Ir grįžęs jisai tenai savo pėtsaką labai stiprų paliko kultūrinį, dalyvaudamas antram pasauliniam kare ir išvesdamas Lenkų partizanus ir visą kariuomenę iš apsiausties vokiečių ir visą kitą. Žodžiu, labai stiprų ir mes bendraujam su visais indienistais ir būtent Satoko, reiškia, gali sakyti, perleista jam, tam žmogui muziejui, kuris jisai prižiūri. Su... Koks čia miestas nepamenė? Iš tikrųjų, ten nėra didelis, ten yra kaimelis tarp miškų ir praktiškai ten reikia jau gerai paklaidžiuoti, taip, kad nuvažiuoti. Jo. Taip, bet tai iš tikrųjų verta, įdomu. Ten apsistuoti, pamatyti. Va, ir dar klausimas buvo... Apie Lietuvos. Lietuvos. Visiškai teisingai. Lietuvoje indienistų iš tikrųjų džiaugiamės yra labai nuo senų laikų irgi nemažai. Ir neseniai buvo aplankę ir vieni, ir kiti. Bet įsimintiniausias tai buvo 72 metų. Ir, reiškia, tos laidos jaunuoliai, kurie išėjo į miškus ir pasistatė palapinės ir gyveno sukaustytos Rusijos tokiose gniauštose, gyveno kaip laisvi žmonės indienų gyvenimą, medžiodami, rinkdami uogas ir taip vasaras atsitrūkė nuo miesto ir režimo viso. Ir tai užčiapė tuometinę spaudą ir išviešino per TSSR laikraščius. Ir aišku, tai jie pasuko link propagandos prieš Ameriką. Tai buvo jiems patogu, kaip sakyti, tą visą, tą pusę palenkti. Ir mes su tais broliais, mūsų vyresniaisiais bendraujam. Ir iš tikrųjų ir šiandien į parodais atvažiuos mūsų lūšys raišoji. Atvažiuojam, susitinkam dažnai pas mus ir būgnais mušam ir pipkę rūkom ir tamahaukus mėtom. Ir žodžiu, leidžiam laiką nuo seno indienisto iki jauno. Ir kai atvažiuoja jaunoji karta ir su juo, tėvas sako, tai tu rasi su juo ką pašnekėti. 10-12 metų toks jaunuolis ir jis man pradeda pasakoti tikrais terminais indieniškais apie kalumetą, apie šventus, reiškia, ritualus, apie išėjimą į vizijų pasaulius ir visą kitą. Ir žiūri į tą jaunuolį ir galvoji, wow, jo dvasė kažkiek metų gyveno tikrai indieno kūne. Ir praleidė tikrai laiką su juo nuostabiai. Tai džiaugiuosi, kad tokių yra ir suskaičiuoti sunku šiais laikais. 100 ir daugiau tikriausiai. Na ir pabaigai, žinau, kad daugiausia lankytojų tai jaunųjų ir edukaciniai projektai būna. Kiek per vasarą, ar visa vasara būna pilna klegančių vaikų? Taip, iš tikrųjų, kaip sako, skiepik sieklą nuo mažo, kad ta siekla užaugusi, jinai skleistų tą išmintį ir tas žinias savo ateities kartom ir suaugęs jisai mokėtų kaip elgtis gyvenime ir jausdamas visos kūrinijos egzistencijos, kaip sakyti, esmę ir kad jisai yra irgi jos dalis, pagarba atsiranda viskam, meilė atsiranda viskam, visai kitaip žiūri į gamtą, gyvūnus ir tu supranti, kas yra žudyti, o kas yra gerbti ir mylėti ir išgyventi, kai reikia, tu turi kažką atimti arba kaip tik duoti, kad tu gautum antrą tiek ir daugiau. Tai iš tikrųjų vaikų tikrai sulaukiam daug ir džiaugiamės, kad jie atvyksta ir vieni ir taip pat atvyksta ir su tėveliais, su šeimom, atvyksta ir suaugusių grupės ir kolektyvai, kurie nori nusimesti kaukes ir pabūti tais tikraisiais savimi ir būti ir gyventi taip, kaip jiems gera, nes suteikiam visas sąlygas. Jie atsiveria ir tada patys pajaučia, kokia yra gyvenimo kokybė, kai tu būni savimi. Tai suteikiam visas galimybės su įvairiom priemonėm, tiek atveriant pirtį savo žaizdas suaugusiems, kaip sakyti, išsilaižyti kaip vilkui ir eiti šviesos savęs pažinimo ir visatos pažinimo keliu,
Tai yra tokios prakaito pirtelės indienų ir šiai dienai turim svečią iš Kanados, iš juodakojų genties, kuris kartu su mumis ir jisai prisijungia prie mūsų ir gyvena ir veda tuos ceremonijas ir jisai yra inauguruotos, galim sakyti, turi visas teisės tai daryti ne rezervato teritorijoje, o važinėdamas ir atvykdamas pas mus, va, atvykęs jisai. Visus mielai kviečiam išbandyti. Taip kad visiems yra įdomu ir iš tikrųjų kviečiame pajausti tai. Rengime sėkmės. Ačiū Jums. Aho. Kalbinu poną Aleksandrą Usolcevą, direktorių vienos firmos, jisai pats prisistatys, pristavtis, pažalsa. Direktor firmy Express Tour, будет точнее. Занимаемся безвизовым въездом, организацией безвизового въезда в Гродно и затем медицинским туризмом. Это стоматология, она у нас дешевле, чем, скажем, в Литве, полтора-два раза. Это косметология, ну и есть серьезные заболевания. Это профессорский консультационный центр, который у нас существует на базе медицинского университета. Там высококвалифицированные специалисты принимают, дают консультации, определяются с заболеваниями и с решением тех больных вопросов, которые у человека есть. Ponas Aleksandras sako, kad būtent dirba bevizio režimo mūsų Lietuvos piliečiams ir Europos Sąjungos piliečiams būtent šio klausimu. Jis organizuoja tokias keliones. Taip pat medicininiu turizmu, kur pasirodo mūsų kaimynų Baltarusijoje Gardinė galima žymiai pigiau susitvarkyti dantis ir gydytis. Što iš šio vy organizuojate? Ну, самое интересное, что мы принимаем в месяц более 2000 человек, кстати. Это, ну, это самая большая фирма у нас получается по приему людей из Литвы, исключительно из Литвы. Но, правда, это граждане из прилегающих районов Гродненскому району. Это Друзганекай, там Мариамполь, вот это вот. Ну, конечно, люди едут не с целью туризма, там, скажем так, прямо, а с целью полечиться, заправить автомобиль, купить что-то, посмотреть город. Ну, а лечение это уже более серьезное, это уже единицы. Тогда мы организуем им прием в том лечебном учреждении, которому хотят посетить. Прием буквально записывается, заранее записывается, человек приезжает, и его уже там врач ждет и консультирует по всем вопросам. Labai įdomu, aš netgi pas nežinojau, kad toksai medicininis turizmas būtent yra ir egzistuoja. Bet pasirodo, ponas Aleksandras sako, kad būtent atvyksta iš gretimų, artimųjų rajonų, tai yra iš Druskininkų, Marijampolės, kurie ribojasi būtent su Gardino sritimi. Ir žmonės atvyksta ir kūro užsipilti, ir pasigydyti, bet didžioji dauguma būtent tikrai ne pažintiniais, o daugiau pragmatiškais tokiais dalykais. Što iš šio? A vot interesna... Из медицинского туризма, вот посмотрите, это перинатальный центр мужское здоровье и женское здоровье. Тут делают очень интересные и для мужчин, и для женщин по восстановлению их функциональных жизненных способностей, необходимых для человека. Особенно для женщин, если вы посмотрите. А цены тут более чем приемлемые. Вот такие цены в Литве, скажем, вот я не знаю, вот это, 290 евро, здесь у вас в Литве будет стоить 500 как минимум. Я переведу. Netgi įsileidę yra lietuvių kalba, kainoraštį, netgi kokias galima procedūras galima atlikti nuvykus į Gardiną. Это только в Гродно или еще где-то рядом? Это, конечно, Гродно. Только в Гродно. Ну, естественно, это областной центр с хорошей поставленной медициной. Поэтому остальное есть, ну, скажем, в Бресте, там, в Минске, но это уже другое. Это все связано с безвизовым въездом. То есть человек сделал нам звонок, запрос въезде, через 24 часа он может уже ехать на границе. То есть это очень быстро все делается. Ponas Aleksandras sako, kad būtent tų aplinkinių rajonų iš Lietuvos būna
iki 2000 per mėnesį tų lankytojų. Ir tai yra netgi labai greitai galima susiskambinus per parą tiesiog paruošiami dokumentai ar kažkoks tai leidimas. Ir tie gali atvykti į Gardiną būtent savo, ar tai gerint sveikato, tuo pačiu ir pamatyti Gardiną. Tak želajam vam желаем вам, чтобы был этот туризм хороший, как говорится, больше людей приезжало из Литвы и лечились, чтобы не болели. Мы будем встречать с удовольствием. Sakau, kad linkiu jiems sėkmės ir kad kuo daugiau priimtų mūsų keliautojų iš Lietuvos. Pasio. Esame Čekų Respublikos paviljone ir kalbiname poną Mateušą. Sakykit, prašom, ponas Matai, kiek lietuviai susidomėję yra, ar dažnai važiuoja į Čekiją? Manau, kad lietuviai vis dažniau važiuoja į Čekiją, galbūt dėl mūsų veiksmų, bet kiekvienu metu manau, kad vis daugiau lietuvių yra Čekijoje daugiau negu vieną dieną. Tai yra truputį važiuoja truputį dažniau, yra truputį ilgiau, ir jūs sakėt, tai mūsų... O slidinėjimas pas jūs irgi juk žiemą galima, ar ne? Taip, yra labai daug kurortų, pavyzdžiui, Spindlerov mūnai yra toks populiariausias, pasakyčiau, kurortas, slidinėjimo kurortas, bet turime vis daugiau tokių slidinėjimo resortų, čia yra tokia mūsų medžiaga su visais maršrutais, su kainomis, su viešbučiais. O iš kur išmokot lietuvių kalbą taip gerai? Iš Varšuvos universiteto, nes per 5 metus aš studijavau lietuvių kalbą ir per 3 latvių. O, tai puiku. Tai gerai pažįstate ir Lietuvą, reiškia, Kristijas. Taip, manau, aš labai mėgstu Lietuvą. Ar Čekija ir Lietuva kažko yra panašios? Žmonės yra, manau, panašios, yra labai... Alų mėgsta gal. Taip. Ir manau, kad ir Lenkija, ir Čekija, ir Lietuva, tai yra labai toks panašumas. Ir istoriniai kažkokie irgi turi yra bendrų dalykų? Taip, manau, kad taip, kad ir Lietuva, ir Čekija turi truputį tokių istorijos panašumų. Ką šioje parodoje akcentuojate ir siūlote kaip naujovę? Kaip naujovę... Pavyzdžiui, šitas slidinėjimo kurortai, nes tai yra tokia nauja medžiaga, nes visada tik neturėjome jokios medžiagos, tik kalbėjome su dalyviais. Su mumis yra Rytų Bohemija ir Ostrava, tai taip pat naujai dalyviai, nes jie nebuvo nekada su mumis čia. Ir manau, kad to yra tokios naujovės. Aš labai mėgstu speleologiją, domiuosi speleologiją. Ar speleologas rastų pas jūs objektų Čekijoje? Aš manau, kad taip, kad kiekvienas ras pas mus kokius objektus, kurios mėgs. Žiūriu, dabar čia nais tvirtovės, ar ne? Čia yra pilis ir rūmai. Pilis ir rūmai. Kiek pilių yra Čekijoje? Apie tūkstantį, aš manau, kad ir pilių, ir rūmų, nes tai, žinoma, tai skirtumas, bet iš visų objektų, manau, kad tai apie tūkstantį, nes Čekija vadinama pilių šalimi. Ačiū labai. Ačiū Jums. Matai, lygybės sėkmės. Ačiū.